Labas, Lukai. Labas, Algi. Lukas Ramonas šiandien pas mus laidoje ir šitą laidą yra bonusinė, nes aš nusprendžiau, kad reikia padaryti truputį daugiau turinio, nes aš sužinau nesinai, kad tau iš... Tu matei tą seriją, kur Beavis and Butthead, kur Beaviui susiuvo burną? Turėjau matyti. Tai ten jam susiuvo burną ir jis negalėjo kalbėti. Taip. Tai tu kalbėti gali, bet tau, zubus vis tiek siuvo šiandien. Man aš nuo pradžių norėčiau papasakyti savo traumuojančią istoriją. Taip. Prieš 30 metų. Taip, tu gimėjai. Aš ne, dar jau buvau prieš 29 metus. Šiauliuose vyko dviračių lenktynės po miesto gatves. O dėl mano. O aš buvau mažas vaikas, kvailas. Piplys, kaip latvizai. Piplys. Ir buvo per gatvę kažkas buvo, dėl ko vaikai bėgo per tą gatvę. Tai pamatė raganą? Ar tai kažką dalinu? Aš neprisimenu. Bet čia buvo dar tie laikai, kai normalu, nežinau, šešiamečiui, penkiamečiui, ne tik, išeiti iš už kiemo, kur tėvai prižiūri. Tai būdavo visiškai normalu. Yeah. Ir aš bėgau per tą gatvę ir važiavo dviratis. Ir jis... Kontestantų dviratis. Taip. Rungtynių dviratis. Ir jis... mane pertrenkė. Oi. Ir aš kritau va šituo dantim, kuris yra viski tamsesnis, okay. Visų svorių ant asfalto. Ir tas dantis man sulindo į vidų. Jo. Tai žodžiu, ne faina buvo, bet tas dantis po biškį išlindo, jis ten toks, ir ten jam kažką padarė. Jis pats išlindo atgal? Jo. Okay. Jo, išlindo atgal, tada jį ten vadinamai sutvirtino, aš nežinau, ką ten darė, bet sutvirtino. Mm. Ir man jokinga, ir 30 metų viskas buvo gerai. Mhm. 30 metų. Tai. Ir tada aš pajuntu, kad kažkas darosi viršui. Okay. Kažkokia, ar tai fistulė kažkokia. Man po to paaiškino, kad čia fistulė. Čia sekuelis po 30 metų padarytas. taip, visiškai sekuelis. Aš nainu pas dantistą, kur... Ir aš galvoju, sakys, o, tai čiagi... Kažkoks darinukas, ištrauksim, viskas bus gerai, čia net nereikėjo eiti. Dantistas, ar kaip vadinti, aš nežinau, kaip dantistas. Dantistas. Kaip dar norėjai sakyti, odontologas? Odontologas, dantų gydytojas. Dantistas. Jis toks, kaip pasakykas buvo, galvom, kad iš karto reiks rauti. Aha. Bet bandom, kažką, žodžiu, jis labai, vos ne, ką aš apibūnau, tai buvo labai blogai. Aha. Ir realiai tam, tai realiai sako, reikia tau tą dantį keisti, nes jų nieko nebebus, ten uždegimas, žodžiu, viskas blogai. Bet tau net negalima jo pakeisti, nes tu neturi kaulo. Nes ten buvo, aš 6 metų susvariau, nėra ant ko prikabinti danties, Lukai. Ir jis pas priekinį, sako, tai kaip tu vaikščiasi, žodžiu, visas tas. Sako, parykime mažytį operacijuką tau. Mes tau atidarysim danteną, ten ištrauksim visus blogus dalykus, įdėsim kaulą, užsiūsim ir tada tas kaulas prigis ir bus ant ko kabinti dantį pat ateityje. Tai čia po metų ar kažkada gal man duos naują dantuką. Tai tu dabar esi toj stadijoje. Aš dabar esu susiūlėm. Okay. Tai aš iš esmės yra paaiškinimas. Mes, kai sustikom anksčiau, tai jis vos prašnekėjo, Novokaino pripantas. Ne, aš, ši buvo tas liūdniausias valgymas dešrainio, kur tu tiesiog įvalgiai, kaip žmogus, o aš... Lininiu būdu, tai sideways, gudrovai. Ir aš nesikandau ir ten tiesiog dešra man ant veido krito. Tai aš dabar susiūlėm, jeigu... Ant mano dantų krapai kažkokie matysis. Tai nieko tokio. Tai čia yra ne nuo manęs priklausantis. Neblogas intro laidai. Taip. Tu pasakai, kad dantis sulindo, tai aš kart prisiminiau Kilgorui Trautui, kas nutiko su seklidėm, kai prie jo artėjo šuo kazokas. Ne. Šuo kazokas darė šuolį link Kilgorio Trauto ir kaip tokiais atvejais būna, sustingo laikas. Ir šuo kazokas labai lėtai link jo, reiškia. Ir Kilgorio Trauto organizmas padarė viską, ką tokiais atvejais žmonių organizmas daro. Adrenalinas, kad nenumirtų iš karto, kad pumpuotų iki paskutinės kovos atodusio. Tas anas trečias, ketvirtas, penktas, ilgas sąrašas buvo. Bet paskutinį dalyką, ką padarė Kilgorio Trauto organizmas, buvo labai netikėtas dalykas. Jis įtraukė seklidęs į save, kaip lėktuvas įtraukė šasį. Tai aš nežinau, ko jam ten vėliau baigės, jis to nedetalizuoja. Gerai, Lukai. Malonu tave matyti, kaip visada. Taip. Darysim šitą
podcastą kokias 4 valandas. Labai gerai. Tai aš nesikelčiau iš lovos dėl mažiau. Ne, aš manau, kad čia jau truputį gal per daug būtų. Tu, vat, jaunas žmogus, tu taip. Man pasakyk, kaip čia yra, nes aš nesuprantu, aš jau, žinai, man, taip, aš taip. Jau man jau darom viskas. Šitą, taip. Jo, kaip čia yra, kad žmogus, kaip tavo apskritai rinkimai buvo? Rinkimai? Jo. Ir tiek Vilniuje, tiek visoje Lietuvoje. Man visai patinka rinkimai, tiesą sakant. Mhm. Man visai yra įdomu. Taip. Nepatinka kampanijos, nes prikiša skrajučių. Aha, ir man labai, kur aš atsiverčiu Tomaševskio skrajutę. Nu, ką tu galvoji? Ar tu su skrajutė tikrai nors vieną žmogų perkalbinai? Jau visi, kas už tave nori balsuoti, balsuoja. Ar čia kažkokia schema finansinė? Nu, kažkaip aš, šitas man nesuprantama, bet visas tas, kad rinkimų dienai nebalsuoti. Nu, tokia šventė. Iškart po balsavimo reikia kažkur neįtskaniai pavalgyti. Reikia tą sukurti sąlyginį refleksą, kad pabalsavęs skaini pavalgyti skaniai, kad susiformuotų. Ir šiaip tokia šventė patinka. Patys rezultatai? Ne. vietom nelabai. Šiaip, bet pavyzdžiui, man įdomu, kad socialdemokratai dabar labai džiaugiasi. Jie triumfuoja. Bet tas, kad aš, pavyzdžiui, aš ilgą laiką buvau kaip tas jaunas žmogus, kuris sakydavo, vat užauks nauja jauna socialdemokratų karta. Kas? Taip. Okay. Taip, rimtai žinau. Jauna socialdemokratų gerai. Taip, užauks. Šitoj šaly, okay. Taip. Ir vis, kaip, aš vis tą, ir paskutinis, aišku, buvo Paluckas. Nu, iš to bandymo užauginti. Ir dabar jie pilnai tą padarė jau 306 laipsnių, sugrįžo į seną bebrų kelią, turi Blinkevičiūtę. Aš kaip tik ten žiūrėjau visai neseniai interviu su jie, kurie atsisėdusi ir tokia, nu, Blinkevičiūtina, kur sako, taip. O nepagalvojot, kad gal daug sunkiau kokia Varėna yra valdyti merui negu Vilnių. Nes Varėnoje ar ten kažkokiam kitam mažam miestelį, juk nėra resursų, nėra gerų darbo vietų. Nu, žodžiu, visai taip. Skamba legit. Taip. Bet Vilniuje daugiau resursų, bet ir daugiau atsakomybės, daugiau šansų. Tas ant to, taip. Taip, nu, aš ne, taip pat, nu, yra maža įmonė, yra didelė įmonė, ja. Skirtingos problemos. Ja. Bet tas labai toks populistinis, kur jį, va čia, turtingi vilniečiai balsavo už Benkunską. Jis taip varė? Taip. Turtingi už Benkunską balsavo, va kitus, o vat mažesniuose miesteliuose, vat netokie pasiturintis. Jis tokį žaidžia tą vos nekultūrinį karą, kur realiai tie turtingi vilniečiai... Nu tai pona jengia paprastą žmogų. Taip. Bet tie turtingi vilniečiai, jie per kalėdas grįžta į namus pas tuos... Į namus grįžta. Jo, į tas. Tie turtingi vilniečiai dažnai yra neužsiregistravę normaliai Vilniuje. Ir kartais net tingi prabalsuoti savilui, kas yra labai nekas. Bet į tą žaidžią kingą kultūrinį karą, jo, čia ponai kažką. Ir tada tas socialdemokratų triumfas, aš jau nieko nebejaučiu, jie mano kaip tokia buvusioji. Nu, tiksliau, jie ne tai, kad net buvusioji, nes aš iš juos beveik ir nebalsuodau, bet aš vis norėdavau balsuoti. Bet jie tokie kaip, gal mergina, apie kurią aš svajojau, kada nors draugauti, jeigu ji faina taps, bet niekad faina ir netapo, ir dabar matau, kad netaps, ir aš dabar nieko nejaučiu, kai Vitalija ar džiaugiasi, ar liūdi. Vitalija, kad tu sakyti, tu turi. Taip, aš neskiriu jų, jos vienodas. Aš neskiriu. Tai ir toks, nu, džiugu. Vilija, jinai, Vilija, jo. O Jėzus Marija. Koks skirtumas? Atsiprašau. Žmogus su vardu, kuris prasideda V raide ir po to eina į trumpuoją. Tai... Man vat neveikia. Aš vis dar nuskausmintas. Tu žinai, kad, sorry, jeigu tu baigiai savo socialdemokratinį ekskursą, lyguistę. Aš... Tu žinai, gal kad, ir grįž. Kad Blinkevičiūtė nieko nesveria. Ir ją laiko gravitacija tik dėl to, kad ji prisisabačinusi švininius batus yra ir švino diržą. Ir jeigu tu taip jai miegančiai nuimtum švininius batus, jinai pakiltų į orą ir reiktų siūsti į dangų Santos Dumontą su oro balionu, kad jie pagautų. Aš čia cituoju Herbertą Walsą. Buvo toks jo apsakymas tiesa apie Pycraftą. Bet
Ar nebuvo tau niekad noras už socdemus balsuoti? Niekada. Aš žinau, kad nu, niekada. Klausimas akiplėšiškas. Aš turėjau kažkada, kai aš buvau jaunas, kai man buvo gal 20-19 metai, aš kažkokiu būdu sau tarsi įkalbėjau, kad aš toks truputį, aš tuo metu buvau frankofilas, ir man tas koreliavo su truputį socialiu. Bet tas buvo tik tai toks kvailas, aš vis tiek tuo metu balsavau už liberalus. Taip. Nes, pavyzdžiui, tai nesąjungos tuo metu dar nebuvo, o konservatoriai, tie, kas tada buvo būsimieji konservatoriai, buvo mekstaberetinių reikšnių ir kaimų, reiškia, tramtadrylininkai. Po to jie tik tai subrendo ir tapo sąlyginai normaliais. Jo, aš tai toks persmetelis esu, Nieko baisu. Viską balsavęs. Tu paminėjai Palucką, tu pastebėjai, jisgi buvo prieš šauktinių gražinimą, jis visai gavno žmogus. Ir visai neseniai jis sakė, kam investuoti tą kraštą. Jo, vat visai apie išvakarį, lygiai kaip ir šitas, kur Gaubicas sako, Karbauskis. Taigi, kur Miliūtė įkėlė tą, tai sako, mums nereikia tų Gaubicų, kam taip, čia dėkėme į ten kažkokią kultūrą. Bet aš užsikabinau už Palucko dėl to, kad tu žinai, kad jis teistas yra. Taip. Ten kažkokia kriminalinė banalybė, kažkokia ten vagystės ligmens. Aš žinau, kad jis yra teistas, bet ir visi žino, kad jis teistas, nieks nežino už ką, nes yra toks neįdomus teistumas jo. Jis yra pas neįdomiausias žmogus pasaulyje. Taip, ir kuris gavo neįdomiausią teistumą, man rodos. Ten kažkas su kažkokiu... Ten buvo maža suma kažkokia. Atskiras Baudžiako buvo straipsnis, turbūt Paluckui neįdomaus nusikaltimo. Jo. Kur... Koks nors trečias punktas. Taip. Tik tai Paluckui. Jo, šiaip, kas turi įdomų teistumą, Zuokas. Šitą jam duoda. Aš žinau, kas dar turi įdomų, apie Zuoką. Jo, Zuokas ten, tu galėsi paaiškinti, nes aš manau, aš jau ten ir pamiršiu. Valinskas turi teistumą. Irgi kriminalinį. Bet, žinai, kaip vatnikai mėgsta. Vau, Valinskas irgi teistas. Bet Valinskas teistas už durną bajerį. Nu, jis skambino... Jo, kad padėta bomba. Čia, tarsi, jis nei vogė pinigus, nei jisai Furmanavičius, nei jis Butkevičius, nei jis ten visą tą govėdą nuo celofano iki to, kur tatuiruotės daro, kaip lobos. Jiems dar pareina, kad tu teistas? Jo, iš vatnikų. Jo? Žinai, nu, žinai kai kalbama, kad jų pusėje, nu toj kitos Lietuvos pusėje yra daug teistų, tie patys mano paminėti žmonės, ir ten žymiai daugiau yra, tai tie ištraukia kaip kortą Puklevičių ir Valinską. Tai Puklevičius... Taip. Taip, tikrai teistas, jo, už blogus dalykus. Valinskas už durniavimą, o Zuokas už ką? Ten kažkas plukdė kaip sėliais drėmą kažkokį. Jis už... Tačiau, Zuokas irgi baudžiaką gavo. Jo, jis gavo visiškai baudžiaką. Už pasikesinimą papirkti. O. Oh. Toks įdomus variantas. Skamba... Kur net papirkti nesugebėjo. Okay. Nu, čia, ne. Gerai, negražu. Aš manau, kad... Ne, ten teismas... Kaip jis gali valdyti, ką nors ten teismas blogai. Iš tikrųjų turėjo už papirkimą, bet už pasikesinimą papirkti. Bet jo, yra teistas ir kiekvieną kartą turi įrašyti VRK tą... Ar esate teistas, taip esu teistas. Aš paprašau, kad kas nors kitas parašytų. jo, jis toks, bet už gerus darbus. Jis tai visą laiką prašo, bet už gerus darbus. Bet tas už gerus darbus, jis čia piguva, nu, okay, bet žinai. Ne, tai visi. Kiekvienas turi teisę gintis. Okay. Taip. Nu, Jėzus irgi, už gerus darbus teistas. Jis buvo nuteistas? Tai, nu, ten buvo nedemokratinės valstybės. Poncijus. Tu žinai, ir yra rusiškas žodis sudylišė. Tai lietuvių kalbą aš net nežinau, kaip teisišė kažkokia. Tai sudylišė, tai čia supras teismas, kuris nekrediblus. Tai Jėzaus atveju, aš nemanyčiau, aš nesutikčiau, nes jį teisė nedemokratinės šalies, nerinktas, paskirtas general gubernatorius, Poncijus gerbiamas pilotas. Teisingai. Nu, bet vis tiek senovės Roma buvo, nu, tokia, ji nebuvo gal labai teisinė valstybė, nu, bet mūsų teisės pagrindus vis tiek, kontinentinės teisės. Civilinė, tai tikrai. Taip, paguldė. Nu, bet gerai. Man šiuo vienu teisės labiausiai patinka infamija institutas, aš vis laik prikišu. Tas, žinai, atsimeni, tu tokie teisininkas. Taip. Infamija tai, kai žmogus turi šleifą. Mm-hmm. Ir jo dėl to parodymai ne tai, visai... Jo, kur, šitas tai, o Romoje, antikiniai Romoje, infamija turėjo be kitą kojų ir aktoriai. Jo. Taip. A, jo, šiaip aktorius buvo. Nes aktorius, laikoma, kad aktorius jisai buvo. Apsimetelė, supranti. Taip, va, mes pradėjom nuo tos, kuri gali pakilti orą, jeigu nuėmė ją iš šiutinius batus, tada Paluckas. Vitalija Vilija ir Paluckas. Tada šitas abonentų. O kodėl abonentų įvadina? Abonentų, nes nes rado Rubikono, kuris yra konglomeratas, susijęs su Zuoku, bet neoficialiai, juodoji buhalterijoje vis parašyta
abonentas eilutė ir tiek pinigėlių. Abonentas tiek pinigėlių. Kešu, aišku. Taip. Okay. Tada Seimas darė ten komisiją, nusprendė, kad čia Zuokas, bet aišku, nebuvo to tokio, nu kaip, prokurorai nesigrėbė šito. Mm-hmm. Tai čia toks politiniam lygmenyje ten... A, reiškia, tai neturi teisinės galių. Neturi. Kaip, aš tai nebejoju, kad jis yra tas abonentas, apie kurį kalbama, nu bet tai nieko nesako konkrečiai. Mm-hmm. Buvo eilutė okay. Zuokui, tarkim, arba abonentui. Mm-hmm. Ir nu ant to čia daug viską stato. Būtų įdomu Zuoko išgirsti visą istoriją, bet jis neatskleis, bet gaila. Šiaip aš norėčiau Zuoko tą tokią atvirai Kildišienės, kaip buvo. Knygutė. Seną ištraukiau, man rodas. Kadras komiksinė. Kuris... Zuokas atvirai, kuris tipo diena iš dieno, vis tokia maklė išdėsto, tokia maklė išdėsto, tokia maklė išdėsto. Man žiūri įdomu būtų paskaityti. Klausyk, man, aš pasakysiu taip. Kai Zuoka jo negerbėjai ten švelniai ten, kai bando jį tenai sudirbti ir panašiai ir prikišo tos Rubikonus, tai jie pamiršo vieną dalyką, kad seniai žmonės pamiršo, kas tas Rubikonas, seniai žmonėm neįdomu, kas tas Rubikonas, kas ta Dalkė ir kas ten Janukonis kažkas. Man žymiai yra įdomesni dalykai tai, kad tas žmogutis yra vienoj partijai su Žemaitaičiu. Tu gali man paaiškinti, kas yra Žemaitaitis, va tu jaunas žmogus. Taip, nu Žemaitaitis tai memasis yra jaunam žmogui, jeigu aš jaunimo atstovas. Nes, tu senas. Nu, aš senas. Yeah. Žemaitaitis yra vatnikas, nu, arba arti vatniko. Taip. Vatnikas, šalimai vatniko stovintis žmogus. Nu, jis, mano gal, jis pirmiausia yra durnius ir dar debilas. Ir dar šūdas. Ai, nu, taip, tai čia yra laipsnis, o pareigybė yra vatnikas. Šūdo vatnikas, kaip čia gaunasi? Šūdo laipsnio vatnikas. Šūdas leitenantas, žemesnis truputį šūdas. Taip. Tai jo, jis yra, nu, Žemaitaitis juk tokias, ne, kaip rašo, jau toks gana prokremlinės nesąmonės savo ten Facebook'ose. Mane kartais pasiekė screenshot'ą, jo. Ir jis, šiaip, Žemaitaitis yra genijus dėmesio gavimo. Aha. Nes jis tikrai to dėmesio... Attention hole. Taip. Ir jam jau nesvarbu ką, ir jis varys tos ir prorusiškus dalykus, ir antiukrainietiškus, žodžiu, jis ir vat tokioj orbitoj... orbita? Ne! Gerai, atsiprašau. Nieko, viskas blogas buvo. Ne, aš viskas blogas. Tai, ir vat tokioj orbitoj sukasi Zuokas, ir jam visiškai nieko, nes jis pats dabar juk neseniai pasakė, kad Krymas, Ukrainos, kas labai faina, ar ne, nes būdavo tokių... Mes apsimesėm, kad žmogus susiprato. Taip. Nu, kad ir dabar jis nuo širdus, o tada buvo paklydęs. Taip, tada gal jis ten paklydo. Jo, mes patikėjom. Mes patikėjom labai gerai. Ten Krymos, Ukrainos gerai, šaunuolis, Zuokai, bet kodėl tada tu esi partijoje... Su šūdu. Taip. Su šūdu leitenantu. Ir legitimizuoji jį, nu, kažkiek, savo bentių rinkėjo akise, tą Žemaitaitį, kur, va čia Zuokas, aš galimas Vilniaus meras ir šalia bičiukas, kuris tiesiog... Tu vat jaunas, žiūrėk, Lukasai. Taip. Man paaiškink. Ta prasme, žmogus... mąstantis, jis turėtų suprast, kad jam Žemaitaitis kenkia. Net jeigu tai eini į Vilnių ir nori pasiimti beveik visų rusakalbių Vilniaus balsus. Aš su visą pagarbą Vilniaus rusakalbiams, kurie nėra visi tokie. Žemaitaitis... Tu, kas jo galvoja? Tai prasme, čia strategiškai yra labai kvaila žintis būti su Žemaitaičiu. Nu jo, bet man rodos, jis kaip yra išpūstas mitas apie Zuoko intelektą, kad jis yra 4 žingsnius į priekį apgalvojantis ten čia, viską. Jo, rimtai, okay. Nu, bent jau aš taip manau. Okay. Nu, jis suktas, jis protingas žmogus, bet jis to pačiu, man rodos, yra vietom desperatiškas. Jis nori, tarkim, ir nacionalinės platformos. Tai tas susijungimas su Žemaitaičiu, jis mane, kad jam duos tą nacionalinę platformą, nes Žemaitaitis yra dėja nacionalinio lygio šūdų vatnikas politikas. Ir Zuokas norėjo turbūt po irgi įeiti gal nacionalinį lygmenį, jeigu jam Vilniuje taip gerai nesiseks. Tai tas yra. Ir Zuokui nesvarbu. Jis su bet kuo jis. Kas priims? Jį gal nedaug kas priema. Aš atsimenu, įsiterpsiu, aš kažkaip man išmetė Zuoko ten tos jo vadinamos pareigas kaip laisvės ir teisingumas. Šūdurim, žinai. Tai išmetė kažkokį jo postą ir aš įdėjau ten tikrai nedraugišką komentarą. Mhm. A, apie Žemaitaitį. Taip. Tai mane užsipuolė ne pats Zuokas, o kažkokia boba, beveik senė.
Ir į mane užsipuolė, kad tu pasižiūrėk maždaug į veidrodį, kas, tarsi, kas, kodėl aš turėčiau žiūrėti veidrodį, kas su Žemaitaičiu. Ir aš, žinai, nu, gana mandagiai. Ai, tai maždaug Žemaitaitis šūdas ir tau rašo, pasižiūrėk į veidrodį. Kažkas to, kas, nu, tarsi, nu, pas jos logikos tai nėra. Aš jai maždaug jai parodau, nu, dar neperžengdamas, jau parodau, kad kur čia logika, žinai. Tai ten kažkaip užėjo kalba apie teistumą, sako, tu irgi maždaug. Ta šiaip jau paskleidė tą šūdą Orlauskas, bet Orlauskas, reikia pripažinti, aš su jo kalbėjau po to, čia dar, kai aš su jo buvau verbaliniuose santykiuose. Aš jam paskambinu, sakau, kodėl tu taip, žinai, tu žinai, kad čia buvo civilinis procesas, turiu menys, taip, kad taip. Sako, nu, sorry, aš suklydau, žinai, nu, kalbėjom. Tai aš jokių baudžiako neturiu, žinai, bet ten tu negali ten ginčius už kažkokią bobą. Kuri yra Zuoko ten partijos ir Žemaitaičio partijos. Bet aš pasižiūrėjau, žinai, kaip mokslininkas, pažiūrėjau jos ten tą visą juostą. Taip. Nu, tai ten daug prorusiško šūdo. Ten gyvulys praktiškai buvo. Aš tave pertraukiau, sorry labai. Ne, aš šiaip dar Žemaitaitis man rodos visai ir kaip, jis eina tas naujasis medijas, ar ne, TikToką eina. Nu, jis eina į TikToką? Man rodo. Okay. Aš vėlgi, aš nesnaudoju TikToku. Mhm. Nes, aš naudoju tik savo šūdoms dėti. Tai, nes Kinija vis kita. Jo, jo. Bet aš suprantu, jis bando eiti per tuos visus. Ten. A, čia kaip šitas, Šimašius su Tomo. Šita, o, šitie. Nu, jo. Lemba, iš dalies gerai, kad pralaimėjo Laisvės partiją, nes nebereik su Tomom išgyventi. Nu, jis nelaimėjo. Žiūrėk, jeigu Benkunskas laimė, tai tada čia kalbama, kad tada Šimašius gali tapti jo vicemeru, susirokiruoti, kas man nelabai patiktų. Nebent Šimašius būtų pagaliau užkardytas ir paliktas jam tvarkyti koks nors tujų pėdelės prižiūrėjimas. Jo, gal kaip, sakiau, prižiūrėjimas. Jeigu jau palieka miestą, tai gali palikti, aš nežinau. Tai tas... Aš niekaip nesuprantu. Tie žmonės gi daro, nu, Zuokas, okei, jis oportunistas yra, senas, reiškia, bet gudrus, bet ten proto, tai aš nematau, tai karas Ukrainoje, taigi skerspiviai visuomenės nuomonių, taigi akivaizdu, kas ką palaiko. Visuomenė kaip niekad konsoliduota yra. Ir jis su kažkokiu vatiniu šūdu leitenantu ir dar subordinacijos prasme jis yra žemiau, jo, nes tas yra partijos vadas. Jis yra pieška. No. Fuck, aš nesuprantu. Klausyk, o kaip buvo, atsimenu, jis Lenkiją bėgo kažko? Jo, aš, va šitos tai nelabai žinau istorijos. Žinau, kad, nu kaip, visi žino, kad bėgo nuo teisėsaugos, bet po to grįžo. Aha. Tai toks... A, nu tai gaunasi, kad, okei. Okay, nu, jokingas pats faktas, kad atrodė... Tai čia kaip šito, kaip Navalnas. Tai žinai, gražulis, kai... Jo, žinai, kai Navalnas. Tu kad gražulis gali paskambinti. Ir daug kartų paskambinti ir jį trolinti. Nu, prenkinti. Ir jis tau atsilieps ir kalbės. Ir jis ant tiek durnas, kad jis neįsiveda telefoną. Aš jau už savo telefoną kokius 5 kartus jau skambinu ir jis pakeli. Ir ten mes su jūsų tai žurnalistais apsimetam, tai ten maso, sakoma, Petrai. Tai, ir vieną kartą žurnalistais skambinu, yra mūsų su jūsų ten patrionė. Kad sveiki, čia jūs trukdo laida politikos klystkeliai. Tai kaip ten yra? Ir jis kalba, atsakinėja pradžiui, žinai, tu nenori sugadinti prengų iš pat pradžiui. Bet po to vis tiek nuvedi kalba apie tai, kad jis ten sustojo pašikti kažką. Ir jis tada užsipsichuoja. Tai ką man reikia mašinai daryti kažką? Ten tai debilas. A, tai klausyk, gražulis, gi su Žemaitaičiu gyvena partija buvo. Tai Žemaitaitis buvo kaip tvarka ir teisingumas. Čia gi pakso, jo, bulemba, kaip viskas per. Jiems kažkaip su to teisingumu užstrigė yra. Nes jo, kažkaip... jie turi problemą su teisingumu. jie turi vietą. Problema ir teisingumas galėtų būti partija. Jie turi vieną vietą, vieną skaudulį teisingumas. Mm. Ir jie bando vis skirtingais būdais ištaisyti. Jo, nu... Spalvinga. Šiaip, aš tiesą sakant, norėčiau nežinot, kas yra Žemaitaitis. Mm-hmm. Deja, bet, nes jis nieko gero neduoda. Mm-hmm. Nu, tu pastebėjai, jisai vienu metu buvo susitvarkęs plaukas, o dabar jis vėl turi Lego žmogeliuką, mm-hmm. reiškia, uždedama tą šalmuką. Rodas, jis žiūrėjo, nu, kažkaip jis galvojo, ne, aš turiu kaip duchas atrodo, nežinau. Nu, biški tas, kur per daug, dabar, kaip, jau biški primenu tą elitinį okay. politiką, man reikia vėl... Down to earth. Bet tai jisgi tai net iki banalumo tas memas apie jį, kur bukas ir bukesnis. Tai viens prie vieno praktiškai, Jim Carrey personas. Taip. Klausyk, ką čia dar šūdais apmėtyti? Žemaitaitį taip.
Ai, grįžtant prie Zuoko, o kaip yra su tuo jo prorusiškumas? Prorusiškumas vėliai nematė, jis oportunistas ten. Bet ar čia tiesa, kad jis pasisakė už atominės Kaliningrado statybą? Nu, ir prieš suskystintų dujų terminalą, ką jo, jo gerbėjai labai pamiršta greitai. Jo, man tai šitie tai keišiausiai, nu, gerai, tuo metu apie tas suskystintas dujų terminalas, ten galbūt ne visi gaudėsi, kas per dalykas. Mm. Marodos, nu, kaip Skardžio su Klivečka lojo, tai iš pat pradžio. Tai dabar, man rodos, iki dabar aiškina, kad... Žinok, čia... man atrodo, Skardžios dar ten kažką... Jo, jis ten, bet realiai, nu, dabar, po karo pradžios... Visiems aišku, kad labai gerai ta nepriklausomybė energetinė nuo Ruso. Net didesni vatnikai prikando. Taip. O Zuokas, jo, jis ten kėlė abejonės dėl to, ar, nu, irgi ėjo tuo populistiniu keliu, bet tiesiog, nu, nežiūrėdamas turbūt valstybės interesų, nes idėja ne jo. Ir jis ten tada aišino, kad nelabai gerai idėja ir taip pat jis ėjo prieš Visagino atominį. Nes Kaliningradą stato, tai čia gal pavyktų susiderinti, labai keistas buvo kažkas. Na, tai čia, mano, čia... aš tai griežtesnis, o tu jauno žmogus dar tiek nesupranti, kiek aš. O čia šitoje vietoje sakyčiau, kad čia buvo veikimas prieš valstybę ir iš esmės sąmoningas. Tik aš nesakau, kad jis gavo pinigų štai iš rusų, nors tas visai tikėtina, mano galva yra. Bet žiūrėjai, tais laikais ten, pavyzdžiui, Andrius Mamontovas pasirodė kaip... Nu, labai prastai pasirodė. Taip, agrarinė valstybė, nu... Jo, nu, čia siaubas. Ir mes dabar turim šalia šitą Astravą, žinai, tai man atrodo labai nemaža dalim dėl to. Jo, bet dabar jo tokie keisti, Zuoko pasteisnimi tokie dabar keisti, kuris maždaug, tai va, jeigu mes būtumėm sutarę Kaliningradę tą atominę, tai tada vanduo būtų ėjęs tai atominiai iš čia Lietuvos ir mes būtumėm galėję kažką. Ai, jis dabar ir, o dabar mes su Astravu turim kažką, žodžiu, aš čia... Tikrai ne žodis į žodį, bet tokio tipo išsivartimai, kas yra, nu, apgailėtina, Zuokai, neprisigalvok savo, kur, aš iš tikro gerai sakiau dėl to Kaliningrado atominės. Jo, jis ten, Kaliningrado atominės sakė, dėl to, kad jis buvo prieš Visagino. Taip. Nu, tai... Ir jis juk važiavo į Kaliningradą, Marodos apžiūrėjo, Marodos. Bet dabar jis jau, aišku, išpamatė šviesą. Tai va, bet nu, jis visą laiką tą daro, kur žaidžia, kaip, visur pastato kažką ir tada susirenka tik iš ten, kur apsimoka jam. Ir kitur atsižada savo žodžių, čia niekaip nebuvo, čia aš... Ką čia dar apšykti? Tuchačevskį balsuosi už jį? Bet jis jau nepateko į antrą turą. Aš apie Tomaševskį kalbu. Mane vienas sukritikavo draugas, sako, klausyk, tu nevadink jo Tuchačevskio. Aš, nu, jokaisi pavadinau. Nes Tuchačevskis buvo didelis karo vadas ir ten jis sugalvojo tos tankų prasiveržimus, kurį vokiečiai nukovė, bla, bla, bla. Tai čia yra tas pats, kas sakyti, kad Žukovas irgi buvo talentingas karo vadas, arba kad Prigožinas. Bet dalykas yra tas, kad, nu, čia ne mano mintis, čia yra, aš cituoju Suvorovą, Rezūną. Tuchačevskis buvo tas debilas, kuris neturėjo strateginio rezervo prieš Lenkus ir mūšė stebuklę prie Vyslos gavo į galvą. Tai va čia tas Tuchačevskis. Ir jį po to dar ir sušaudė, nes durnius buvo. Stalinas durnių nemėgo, žinai. Nu, Stalino būdo tas vos ne lengviau pasikalbėti ar sušaudyti žmogų, kuris turėjo tą flow chartą ir jis toks, tai gal šitą sušaudom, nes aš nenoriu dylinti. Tu žinai, ką jis pasakė apie popiežių, kai jam kažkas pasakė, kad čia popiežius kažką pizdyt kažką. Sako, popiežius, kiek jis turi diviziją? Čia geras, čia respektas. Čia geras. O Leninas, jeigu tai tiesa, yra pasakęs, vat už ką aš gerbiu Leniną? Aš jį gerbiu už daug dalykų, už tai, kad jis guli šitam Minecraft'o Teslos, reiškia, fabrike, ten už tai, kad jis ten turėjo gana neblogą beretę, kad jis turėjo seksį rotacizmą, bet labiausiai gerbiu, jeigu tai tiesa, kad jis pasakė apie valstiečių štaiką, kad vienas elektromonteris yra vertingiau 100 000 valstiečių. Ir jis fucking teisus buvo, pusė. Nu, jie ten... Jie iš pradžių, juk visą laiką tie bolševikai, jie labiau norėjo būti darbo žmonių partija. O tu esi pinklėse šitų visų nesąmonių, kur kiekvienas vakarietis yra. Jokių ten bolševikų nebuvo.
Pamiršti, nebuvo jokių komunistų, nebuvo jokių bolševikų. Tai buvo rusų nacijai, kurie tuo metu paėmė, darė tai, ką jie visada darė. Nu, tai, nu, te būnė, nu, bet etiketės turėdavo. Nu, kažkaip, tai reikėjo sudėlioti po lentynės. Tą naratyvą istorinį reikia įdėti. Nu, jo, jie... Šitasgi, Ivanas Rustusis, kurgi ne, kur, nu, taip, koksgi ten Rustusis. Ne. Aš turiu palaukti truputį jaunolį. Vertimas yra Rustusis Groznai, jis yra grėsmingasis. Čia yra debiliškas vertimas, čia nesąmonė yra. Tai va, tas Ivanas grėsmingasis, tai jis irgi buvo komunistas. Mhm. Tu jam galėjai užkliuoti. Nu, jis buvo opričininkas. Tų laikų, reiškia, buvo čeka, čekistas buvo. Tų laikų opričininkas buvo čeka, kas vėliau peraugo į KGB. Tai koks skirtumas? Bolševikai. Kokie tu bolševikai? Tai tiesiog rusai buvo. E, aš noriu šiek tiek. Tai prašau. Šiek tiek. Jie bolševikai, nes jie turėjo bolševikinių idėjų. Kad jie nedarė jų, kai gavo valdžią. Okay. Tai čia faktas. No, bet jau, jie turėjo daugiau idėjų negu reikia. Jie ten visi tos rašydavo manifestus, traktatus, vien su kitu ginčydavosi. Kada čia reikia tos buržuazinės revoliucijos? Lukai, aš labai žinau, man vis tiek yra jokinga. Tu jaunas žmogus, sapairu. Čia tu aštrini, tu iškeli paviršių tą marksistinį jų aspektą, kurį neikti būtų kvaila. Aišku, jis buvo. Bet jis buvo smulkmena. Bolševikai paėmė valdžią Rusijoje dėl to, kad Rusijoje patys rusai paėmė valdžią ir patys save skerdė. Taškas. O kaip jie ten vadinosi, ar kaip jie ten nesivadino, ar jie ten buvo bolševikai, ar jie ten buvo impercai, ar jie... Gal, bet matas momentas įdomus, kaip, melavimo savo ir kitiem. Aš manau, tas, jie... Tas įdomu, tas tuo požiūrėt, aišku, įdomu, aš irgi... Jie... Nes ir tie beprasmiški ginčiai... Nu, ta prasme, tarpusavį kiek pykosi, kiek buvo skilimų. Ta prasme, tokie atrodo jokingi ypač Stalino kontekste, kuris tada atėjo ir tavęs nebėra. Bum. Ne. Ką čia dar apšikti? Aš skaičiau, ką tik Facebook'e. Palauk, Karolis Žukauskas. Mes rašinėjom šią laidą pirmadienį. Tai jūs ją matot premjerą turbūt antradienį ryte arba pirmadienio į antradienį naktį. Žiūrėsim, kiek čia prišnekėsim ir kaip aš montuosiu. OpTV Janutinis. Uh-huh. Ten jau šaukiasi, reiškia, SOS, kad jau skandina tenai, kad jau visai ten blogai. YouTube'as. Nes YouTube'as, matai, yra žymiai yra geresnis daiktas negu Facebook'as. Ten gali su tikrai žmonėm pačiatinti. Aš, pažiūrėjau, kaip kreatorius netgi esu čiatinęs. Taip. Dėl savo problemų. Tai Janutinė už melagystės, už dezinformacijos sąmoningas skleidimą, vadinkim taip. Kas yra guideline'o, reiškia, violacija. Tai ten jau skęsti, jinai. Vat Karolis Žukauskas šiandien parašė. Virkščiukė. Bet pas ją dabar ir Nida Vasiliauskaitė ateina, ar ne? Seniausiai tenai jau tenai. Jie turi savo gal, rubriką savo. Jos ten gal turi netgi bendrą rubinę, aš nežinau. Turi ten, sėdi, Vasiliauskaitė sėdi ir kalba. Vasiliauskaitė labai dažnai pakelia akis į viršų. Čia pasira, nu, mes visi turim kažkokių treito tame tarp ir išorinių judesių pasireiškimo. Tai toks įspūdis, kad jį kaip šuo žiūri į šeimininką ir viską gerai sakau. Nu, taip atrodo. Ai, nu, gal. Man Nida yra vienas tų necharizmatiškiausių žmonių. Kur... Tai kaip Paluckas pats neįdomiausias žmogus pasaulyje, tai okay. Taip, jie yra filosofinis Paluckas, gal net, gal net blogiau, nes visą laiką, kai pradeda kalbėti, aš man netgi keista, kad nu, dabar tą šeimą maršinį pasigavo auditoriją, bet man keista, kaip jie išklauso jo, aš nežinau, nes aš vis komentarus paskui, nes nu, aš kartais turiu toje, kur atsiverčiu Nidos Vasiliauskaitės video. Taip. Praskipinu. Kažką kalba ir komentarus atsiverčiu, nes nu įdomiausia ir ten visi rašo šaunuolė, pagaliau išaiškinai tą konspiraciją. Jeigu tai būtų komika, tai rašytų keep it up seniuk arba seniutė. Taip. Ir aš galvoju, kaip jūs, ar čia botai, ar kažkas supranta, ką jis... Nu, pusę jį prašau aš, kad jo, kur... Ai, tai tu jai sukeli tą jo, motivaciją ta toliau. Echo chamberio, reverberacijos kažkokį. Kur galvoju, va, dėl šito komentaro aš toliau. Kažkas, va, someone gets me. Tu žinai, kad jeigu iškirptum tas visas vietas iš visų tų video, kur starinas šitą tavo minėtą filosofę, visas tas vietas, kurį žiūri kaip šuo į šeimininką,
ir sudėti viską, tai gautųsi video ilgio, jeigu tai rašyti VHS, ilgio nuo Vilniaus iki Vladivostoko ir dar aplinkui iki Vilniaus. Nu, šiaip ji labai produktyvi. Nu, žinai, žinai, toks yra dalykas kaip grafomanija. Oi, tai, oi, tai būna ir verbalina grafomanija. Visur, bet ir Facebook'e vis ta prasme. Man tai tas, kur tu kiekvieną dieną po 6 postus parašai Facebook'e apie greunamą Lietuvos valstybę, nu čia jau per daug. Net jeigu iš tikro būtų greunama. per du, daug, piktinas jaunas žmogus, per daug, sako. Du postai apie greunamą Lietuvos valstybę. Man, pavyzdžiui, kai kuria tą partiją, ar vis dar kuria, aš nežinau. Tarkim taip. Antra Lietuva. Kad būtų fun. Tegul... Antra Lietuva. Taip. Nida Vasiliauskaitė, antra Lietuva. Tai parašė programą partijos, bet ją parašė Facebook'e. Yeah, okay. Tai tarkim, jeigu aš esu, sakykim, Nidos Vasiliauskaitės kaip politikės fanas ir aš noriu pažiūrėti jos mintis, kaip man surasti tą jos. Jeigu tu užbanintas. Arba, net jeigu neužbanintas, kaip, nu kaip. Matai, tu gali įvesti į profilį ar į page'ą, ten yra search, kuris gana prastai veikia. Taip, bet labai keista. Įmanoma. Bet paprastas žmogus to nežino. Taip. Nes aš tai taip susirandu, bet aš nežinau, ar kas naudojas Facebook'o. Parašykit. Ne. Kas naudojas search engine'as labai prastai veikia ir naudojasi mažai. Ir daug kas nežino, kad jis toks yra, ir jis keistai metą, pavyzdžiui, ten chronologijos prasme, ten jo, 12 metų postai iš to po 19, žinai, nesame. Jo, ir tai aš realiai ir ieškojau jos, kad galėčiau screenshotintis, nu pasiėmiau savo fake accountą, kur ir pasirodo mano fake accountas yra tiesiog, aš kadangi tą knygą pats išleidau, aš susikūriau kažkada Facebook'e nu, jos profilį, tos knygos, ir dabar tiesiog galiu knygos nuėti profilį ir visus žmonės, kurie mane užblokavę skaityti. Aš anksčiau nepagalvodavau. Tu manai, tu toks vienas esi? Tai, bet aš galvoju, tik dėl to man apsimokėjo tą knygą, nes dabar taip patogu. Okay. Aš, nu, tai va. Tai jo, ir aš ėjau ir aš screenshotinau jos tą visą manifestą ir tada skaičiau, dabar aš galvoju, gal kažką su jo padaryti. Nu, jis toks neįdomus, bet taip pat man taip jokinga, kad Facebook'e surašė ilgiausią langrydą punktais. Bai, ten nuo visokių nesąmonių iki ten... Kažką prieš Izraelį sugebėjo jums parašyti ir kaip čia susijęs su kažkuo? Kodėl? Klausyk, o jeigu, pavyzdžiui, na, aš nesakau sukerktume, bet jeigu mes suinteresuotume Vasiliauskaitę stoti į laisvę, problemą ir teisingumą. Problemą ir teisingumą. Nu, aš manau, kad Vasiliauskaitė nori būti didysis bosas. Aš galvoju, pasakysiu didysis Gatsbys. Iki ko į to loką. Ne, jį nori ateiti, skit pagal mane viskas bus. Jan tai nemarodos ją fluffina, tai pasako, kur, ne, tu teisingai sakai, Nida. Aš supratau, dabar jinai visai žiūri į Janą. Ir nori ateiti, skit, Žemaitaitį bus va šitai. O Žemaitaitį sakys, tik to, kas su manim filmu. Aš nežinau, ką jis sakys, Zuoko atsiklausk. Žemaitaitis dabar... sakys, aš su ta lachudra nebūsiu į partiją. Sakys, žiūrėk, tai aš, sakys, aš esu piramidės viršui, po manim Zuokas ir tu po Zuoku. Taip. Jie trysia. Taip. Ir, ai, dar Paulauskas yra. Ai, yra Paulauskas, jo. Nes jie buvo, tie trys miškėtininkai. Taip. Bet Paulauskas jau būtų panida. Dabar sveja jai duotų Paulausko vietą. Žemaitaitis galėtų kaip Kaune, kur yra Vytauto paminklas ir po juo nugalėti, pavergti ten kažkoks mongolas, ten, rusas turbūt. Vasiliauskaitė būtų Zuokas. Kas čia dar? Užtektų dėjo. Bet faina būtų, jeigu darytų tokią, nežinau, nuteistųjų avengeriai. Tas Žemaitaitis ir visą partiją tiesiog imtų nuteistuosius, ta prasme, Palucką kažką. Taip, šitas Vagneris. Vagnerio grupė galėtų. Taip. Visus, ir jis tada turi visus su teistumais. Ir jie turi tą, kaip... O žmonės norėtų patekti partiją, tai nusikaus. jo. Bet nusikaus tu gudriai, kaip Paluskas, kur nedaug, po to ir neatsimina, kiek jis atpavogė, ar 100 ar 200. Kur realiai tai eini pas advokatą, sakai, žiūrėk, aš noriu gauti įstumą. Koks yra mažiausias nusikaltimas? Laidavimas, gali išvengsi iš baudžiako. Ai, netinka laidavimas iš baudžiako. Aš noriu nesmurtinį nusikaltimą padaryti,
už kurį realiai... Apskaito, buhalterinės apskaitos. Jo, kažką gal galim su šituo ir advokatai ten, nu, galim venes, sugalvoti. Venes, šitam jau padarėm tą, šitam padarė, gali įtart ką nors. Jo, jo, jūs pagal skirtingus straipsnius, ar galit būti nuteisti? Ne, mes norim pagal vieną. Nes, nu, šiaip darbo partija fainai ją padarė, nes jie, nu, visą tą partiją. Tu, bet primėjai, dar Uspaskichas yra teistas. Jo. Kriminalinės nusikaltė. Bet, vat Uspaskicho, man sunku susigaudyti su visais teistumais. Ar jis teistas, ar jo partija teistas? Ne, jisai pats teistas. Pats teistas. Kiek, aš žinau, jis yra teistas pats, aš kažkada dar Wikipedia žiūrėjau, aš kažkada tą visą šunauję žiūrėjau. Kaip juridinės mens vadovas teistas? Vat, neatsimenu, galim pažiūrėti, tu ką, užim publiką tuo tarpu, Uspaskicho teistumas. O koks jūsų mėgstamiausias teistas politikas. rašykit komentarą. Ir kodėl? Kodėl? Arba koks yra neįdomiausias jums nusikaltimas? Tie, kur juridinis asmo padaro nusikaltimą, iš tikrųjų yra realiai apsimoka vien to būti juridiniu asmeniu. Aš liaukos nenumečiau, atidarė jo nuotrauką, jis toks jaunesnis, dar, kur dar turi plaukų ant čia šiek tiek. Kai būna, aš tau pasakau, kaip tarantulas ginasi nuo užpuolikų. Ne. Tarantulas turi keletą gynybos linijų. Pirma linija yra labai adekvati, kaip taip. Tokiam gyviui, tokiam debilui, respektas. Jis bando apysinti ofenderį. Jis sako, baig, iškelia tą savo, raminkis, sako. Tada, ne, atsiprašau, čia antroji. Pirmoji pabėga. Taip. Čia yra geriausia. Antroji bando pysinti. Trečioji, ketvirtoji jau kanda su savo tais fangais ir nuodais. Bet ta keista trečioji, reiškia, yra, kai jisai užpakalinėm kažkokiam kojom, jau per daug pasižinai, patrina savo šikną. Ir ten pasien šiknos auga vienintelė vieta, jis visas gauruotas, kaip žinai, kaip šitas, kaip imtynininkas, romėnų graikų. Bet pasien šiknos auga ypatingi plaukai, kurie yra radioaktyvus. Ir kai jis jos patrina, pasklinda toks debesis, tokiu kaip stiklo vatą, jeigu, žinai, ir rituoja, patenka į membranas, į akis, žinai, predatoriui. Bet čia tik trečias jam. Čia trečias. Variantas. Nu, aš taip skaičiuoju, nes ketvirtas jau kai skanda. Tai ir kai jis padaro tą, ir pasi ten lieka šikna noga. Tada tarantulas naina kažkur pasislėpti, laukia, kol užaukštų, ar tai nusijimo kostiumą, ar kažką, yra dabar Uspaskichas kaip ką tik, kaip tarantulo šikna. Tai, va, čia, jis nuo kažko gynėsi ir po savaitės jiems jau truputį ataugo. Taip, reikia pažiūrėti, už ką jis tai, ar čia partija teista, ar jis tai biografija, politinė veikla, kaltinimai. Taip, prokuratūra gavom. Sulaikytus paskaiho, tai sulaikęs Rusijoje buvo politinio priegopščio, prašęs ir Rusijoje politinio priegopščio. Iškart geras ženklas. Nu, fucking gyvulys. 7 rugsėjo 21 paskaiho Maskvoje, spaudos konferencija, generalinis, taip. Dar Vilniaus apygardos teismas, 13 Liepos 12. Vilniaus apygardos teismas darbo partijos lyderius pripažino kaltais. Viktor Uspaskich skirta 4 metų laisvės atimimo bausmė. Vitalija Vonžutaitė ten kažkiek, tai ten kažkaip... Tai darbo partijos lyderius, tikriausiai tada per kaip juridinės matyt, vadovą. Taip, bet gavo asmeniškai 4 metus. Jo, man rodas yra tai. Aš dabar, vėlgi, juridinio asmenų baudžiamoji atsakomybė... Kas žino šitos dalykus? Bet jis čia buvo jis teistas. Tai taip. Buvo ir partija. Ja, tai gali būti, kad kaip pereina ir į asmeninę. Okay. Vat šitos teisės nežinau aš. Atsiprašau. Bet svarbu, kad teistas. Bet tu jaunas žmogus esi. Tai tu dar viskas prieki. Nežinau, ar jau jaunas. Aš tą sakau, kur šiaip, va dabar, jeigu mirčiau, tai taip. Būtų jaunas mirė. Bet nesakytų, koks jaunas. Jau koks nebėra, tiesiog jaunas. Toks... Tu keliautų tavo vėlė, ar kas ten pas tai yra? Apparitionas tavo į viršų keliautų? Ar kažkur užstriktų? Man reiktų atidirbti. 13 aukšte. Susitaikyti su visais, kuriuos įžydžiau. Ten, apie ką negerą žodį pasakiau. Nu, tai pirmiausia, atsiprašinėtum Vasiliauskaitės, o jis žiūrėtų į viršų. Pasitrauktų už to į Jantinį. Suflerį. Zvokai būčiau, atsiprašau. Zuokas sakytų, nu, atleisiu, bet turėjo atidirbti man. Ja. Man tai, žinai, kas dar keisti yra vis dėlto. Kaip žmonės, kurie tarsi turi mąstymo, jie remia Zuoką. Nu, žiūrėk, nu, galima, gerai, tą Rubikoną pamiršo taip. Visi. Ten, jeigu būna pilka zona, te būnė, bet nu, blemba su Žemaitaičiu ir Kaliningrade, okei, elektrija, ir prieš suskystintų terminalų. Nu, čiagi fucking gyvulys yra. Tu man paaiškiai, kad tu jaunas. Nu, aš kažko gal nesuprantu, nu. Dar. Tai,
Man tai irgi, nu kaip, aplinkui niekas nebalsuoja pas mane už Zuoką. Aha. Bet kažkas balsuoja. Aha. Nu tai... Įdėk GPS'ų taip, trakerį. Taip, taip, taip. Atsiai drąsiai, už ką balsavo. Bet man tada tai yra mitai, kad nu, Zuokas, man tas yra vagė, bet daro. Nu, vats. Bet kas aišku yra, nu kaip, techniškai jis nėra nuteisęs už vagimą, tai jis nėra ja. Vagis. Ja. Bet tuo pačiu, aš ir kitoj pusėj tas daro, aš irgi nesutinku su to darimu. Ką jis daro, iš kur tas, ką jis padarė? Nu, ta prasme, jo, jis buvo meras, tris kadencijas, merui daug atsiranda darbų, jis ten dar kažką padaro, bet čia Zuoko pasiekimai, jis yra tik idėjos negyvenintos. Guggenheimas bus tramvajus, apie tramvajų vis kalba. Žodžiu, jo, buvo avialinijos, kurios uždarė netinkamai. Būtų prie manęs gyvavusios. Tai žodžiu, jis ateina su kažkokia didelė idėja, kuri nevarodo jo kaip miesto mero tinkamumą, nes jis yra idėjų žmogus, bet kad ta idėja ar tai neįgyvendinama, ar jos net nebandoma įgyvendinti, jau niekam nerūpi. Svarbu, kad jis atėjo ir pasakė. O kas buvo perklešęs su Mo muziejum? Ten jis buvo prieš ar už? Kieno čia? Čiagi yra privataus verslo kažkas labai geras žmogus, filantropas kažkas, ne. Jo, va šito nežinau, nepasakysiu, nes... O su Meko... modernių menų centru. Ten... Zuokas man vieną rytą skambino, žinai, kada tai buvo prieš 10 metų, 12-tais, sako, davai ten parodą, 11-tais, ir aš ten realiai padariau parodą dar su keliais žmonėm. Ten buvo mano video eksponuojami ir mano mėgstiniai, man atrodo. Jo? Ar kažkas tu tokio. Ir Albino... Ne, Albino nebuvo, bet ten buvo video keli ir ten buvo keli kiti menikai ten. Bet, nu, ten keistas buvo dalykas, aš nežinau. Aš turėjau tokį jausmą, kad Zuokas nori mane į savo komandą. Artūrai, nepyk. Nu, nebūsiu aš tavo komandai, nes nu, tu fucking esi bežionė. Sąlingžė, kaip ten Šraivas šiandien pasireiškia, čia ką tik, tu matai tą? Ne. Nu, blemba, ten, žinai, ten, nu, neblogai, ten yra, va, čia Šraivo tą video reikia dėti į Meko, Jono Meko modernių menų centrą. Kaip mano buvo kažkada video įdėti prieš 10 metų. Nu, ten baisu, tu pažiūrėk. Pažiūrėk, matėt, kas Šraivo. Ten... Aš ten nežinau palaikyti. Nu, kaip? Nu, ten yra... Ten idėja gera. Tu Zuokai čiulpsi man... Nu, ten aš nenuodėjau. Ai, šitas... Ne, aš tas mačiau jo nuodėmį. Kur darė apie nuodėmės, bet čia senas. Man šiandien Šapauskas parodė, reiškia, tą smartfonės. Olego, aš nematau, pati, nes aš nenorim. Ai, patį galą, ar ne? Matyt patį galą, jo. Jo, nes jis ten 20 minučių kalba. Ai, šitaip, ne? Ir man rodas, jis nebuvo sugalvojęs, kaip išeit elegantiškai. Tipo, kūrybinis. Kuris, tipo, vat ir tą Zuokas darė, ir tą Zuokas darė. Ir aš ten, išgi, nu, klausus, tave smeidavo prieš rinkimus ten kažką. Ir tą Zuokas darė, ir ten daug išvardinta. Aha. Kvesionuoti nuo atveju, arba va, tas teistumas, arba arbitras, nu, žodžiu. Ir tada jau pabaigė tos visus punktus ir Olegas, jis matau, nori išeiti su tuo, nu, žinai, kai performinį prieš kamerą, jis nori su to išeiti ir matau, kad sukas jam galvoj, ką pasakyti, ir jis nori, kad Zuokas man pačiulptų ir bum! Ir aš galvojau, gal biškai per daug po tokio dalykinio video, bet po to... No, reikia tą video eksponuoti Jono Meko modernių medų. Nu jo, nu šiaip, nu ir aš manau, Olegas yra mūsų Jonas Mekas. Kaip tu, ar tu pykstis, nesipykstis su Olegu? Mes nesipykstam, mes kai sutikam kartais tai gražiai, bet tu, jis mano atžvilgiu gana toksiškas buvo ir yra, tai aš tiesiog, kad labiau nesipyktume, aš tiesiog nusprendžiau nematyti. Bet ką jis daro, aš labai vertinu ten, ką vienas. Labai aktyvus, fainas bičiukas, bet, nu, jis kaip, hiperaktyvus, sunku kartais, nesusipykti jo. Ai, šitaip, ne? Taip. Okay. Ne, mes kažkaip gerai vis laik suėjom, jis kažkaip... Nu, tai tu dievo karvutės, tam sunku. Jo, jis ant manęs kažkaip niekad nepuola, ir aš kažkaip ant jo nepuola, ir toks būna... Tai jam normalu pultent, kai aš galvočiu čia... Nu, tas puolimas, tai nėra puolimas, ta prasme, nu, aš netaip gal jis reiškia. Tyzinimas gal. Kaip? Tyzinimas. Tyzinimas, jo, arba ten hebrava čia gal šito nedarom. Ja, tas, nu, puolimas netinkamo žodis, toks labiau... ateina, tarkim, su idėjom, arba su pasiūlymais, arba su kritika, arba su dar kažko, ir tada vis tiek, kai yra daug kreatyvių žmonių, jie ten jau tada tarpusavį pradeda
Pyktis, nesipyk, kaip tie bolševikai. Vadinama trintimi, okei. Okay. Taip. Bet vat aš visą laiką geras esu Olegui. Tai kol kas aš bandau išlikti kaip geras. Tik dėl to Ukrainą palaikau. Aš dar... Realiai tai... Aš prisimėjau, man labai mėgsta tiražuoti, aš, tie, kur aš pasiekau tą antrojo Lietuvo vadinimą. Jiems labai padarė įspūdį, kai Olegas Birką parodė. Jo. Bet tai čia... Kas čia tokio? Jo. Čia gi labai geras yra dalykas. Aš kaip pats tą praėjęs etapą ir vieną ir du kartus bet čia toks, užtrygęs. Man keista, kad ar tikrai jums tiek įdomu, nu, tipo, kur vat, o, vat, viešai parodęs pimpalą, čia Orlaskui cituoju, ar kas gavo, ką jis ten gavo. Iš piš rankų gavo, ten kamaras gavo. Jo, ir aš toks... O nėra Orlauskai tavo auditorijai visai cool, kad jis parodė, nes jie patys. Žinai, aš esu girdėjęs kai kurių anekdotų, kurios Orlauskas pasakė. Nu, nors aš vėlgi nesakau, kad čia blogai standarė kažką. Aš čia pats to luomo esu, žinai. Nu, aš anekdotų nepasakau, nors kartais papasakau. Noriu papasakos anekdotų. Davai, tinka. Mhm. Ar jis tovi šis anekdotas? Man labai patiko jisai. Apie peles. Ašgi peliukas. Labai geras, trumpai. Aš kaip tik nesuprantu, juk ne, kalbos. Ne, tai labai gerai, tu man išversi, aš. Midžetų šeima. Gerai, jau jokinga. Ir midžetas sūnus atsiveda į namus midžetukę. Padeitina ir atsiveda parodyti vams, taip ar kažką. Ir tėvas, jis sako, ps, ateik truputį. Ir nusiveda į kitą kambarį. Sako, žiūrėk, aš 1,5 m. Mama 1,3 m. Tu 1,1 m. Tavo draugė 9,9 m. Mes taip iki pelių daeisim. Nu ką, nu visai nieko, toks visai. Jo. Klausi, ką čia daro? Ką čia daro? Ai, Olegas, jo, gerai. Tas Birkos parodymas, tai čia šiaip jau yra meno kūrinys. Aš taip tikrai manau. Jo, jeigu gali tą, kas Marcelis Duchamp, Fontaną nupaišyti, reiškia, ant pisuarą. O kodėl ne? Nu, jis, šiaip Olegas kas, jis yra iš savęs performansas, jis yra tas maištininkas per sistemą, ar ne? Visą laiką, nu, reikia tų komikų, kurie yra tie labiau, nes yra tie, žinai, kur mainstreamas, ir irgi nieko blogai su tuo, bet yra tas, kuris šaukia prieš kažkokias neteisybės, pyksta. Ir jau man patinka, irgi būna tie nu, areniniai, tarkim, komikai, ir yra tie Doug Stanhope, kuris ten šaukia, žinai, Doug Stanhope. Ne. Tai jis, a čia kažkoks tikrinės auga, čia žmogus kažkoks, ne? Žmogus. Tai aš nesu fanas to kaip žanro, nors aš nieko priešinio. Jo, aš suprantu, aš tiesiog, tai Olegas yra visiškai tas tokios kontrakultūros, ar gal jau biški pasenęs terminas, bet tas maištininkas... A tai apie jį 2001-aisiais sakytų maištingasis. Oi, bliam, antras. Skandalingieji žasai, jo. Jo, būdavo tikrai skandalingieji žasai. O ką jie tokio skandalingo padarė? Tai mes su jais dar žengdom, dar kartais, nu, mes nesam vieno rato, bet mes draugiškai ir kartais persidengi ratai ir tai vis pasijuokdom, kad... O, skandalingasis Romanauskas, skandalingieji žasai. Sako, ką mes to, kad ten padarėm? Ar tu irgi skandalingasis buvo? Tai aš visai buvau skandalingasis. Tai aš esu pirmasis skandalingasis. Jo. Taip, aš tik nenorėjau kuklumas, man neleido to pasakyti, bet dabar ištraukė iš manęs. Bet gal anksčiau būdavo jis... Ne, mes buvom skandalingieji radio šuvo, kas mes buvom. Ai, nu gal. Nes, nu, žinai, objektyviai tai buvo. Mesgi 90... Jo. Mes startavom radijas 91-2, tai bet čia radijas buvo, čia, žinai, mažas buvo. Po to ta kasečių krūvelė ir viena iš jų buvo tokia, kur Seime kažkoks debilas jie grumojo ir sakė, va, ar girdėjot? Ir po to mes jau hitinom į televiziją, tapom ne silver screen, bet blue screen. Tai va, ir tada mes jau tapom, nors mes nieko tokio nedarėm. Bet realiai, ar nebuvo tai laikai, kad jeigu tu paskydavai keiksmažodį ar kažką, ar tik keiksmažodžio, tu jau iš karto skandalingasis? Tai būtent, čia yra visų pirma, tai yra postkomunistinės iki šiol mūsų tokia visuomenė nemaža apimti yra. Čia yra hipokrisis, rusiškai čvanstva, labai gero žodžio. Nes jinai prisiminėjau. Kalbėjau su rusų dailininku, ką tik tai truputį atgyvenau rusų galvą. Tai kuo labiau yra amorali šudina visuomenė, tuo jį labiau stengiasi parodyti, kad tai negražu, kai keikiamas. Taip. Tipiškas rusų, ten kur nors Kostromoj, tarkim, Maslins ar ten Babuškos gimtadienis. Sėdi, visi nieks nenusikeiks. Taip. O jeigu netyčia vienas susigėręs ten koks nusikeiks, tai jam duos į snukį ir jam kraujas bėgs. O jie, kai nueina parūkyti, jie visi fucking keikės, taip kaip jie moka keikės. Ir čia tas ir
tas, reiškia, hipokrisis, jis ir mūsų atveju buvo. Mhm. Čia visuomenė, kuri keikiasi ten dvina aukščiais ir tai yra normalu, visi keikiasi. Taip. Žmonės nieko čia blogo, yra tik laika ir vieta. Ir ant mūsų, kai mesgi LNK buvom, lėlių laida, mes negalėjom keiktis techniškai, nes mums būtų neleidę. Mes negalėjom sakyti necenzūrinių žodžių, kaip tai iš K raidės, ant B raidės. Nes aš va dabar, kai klausiu tavęs, aš galvau, ar jūs keikdavot? Mes pasakydom šūdas, bet tai čia, žinai, nu, literatūrinių žodžių. Taip. Ta prasme, yra riba. Man atrodo, kurva yra ant ribos. Šiaip man kurva toks gražus žodis. Jis yra gražus žodis, jis nieko blogo, bet jis, nu, jis yra ant ribos, man atrodo. Aš jo, nu, nesakyčiau, čia šimties tvarka, aš jį pasakyčiau, atsiprašau. Bet jau ten iš B raidės, ten trijų raidžių, tai ne, nu, tai čia jau yra užribis. Taip. Ir mes to niekad nesakytom, išskyrus koncertus. Mm. Bet, žinai, man iki šiol ateina tas reverberacija, ten kokie debilai sako, tai oi, kai kūnas, ten tai televizijai keikės, tai kur tu, man neseniai būtų išmetę, tai baigtas iš tai darbo sutartis, ten, jo, autorinė. Ir šiaip man, grįžtant prie anekdotų, man rodos čia, nes aš, nu, aišku, aš atsiverčiu ten koks, vėlgi, ar TikTokas įrašyti, dabar jau, taip. Žinai, sako, taip. Šilanskas nuo senos anekdotų, TikTokai įrašinė kažkas. Nu, tai vagė realiai, jo, bet jis pats pavogė tą. Nu, taip. Ir realiai, aš vis dar matau, kad jis ant scenos pasako keiksmažodį ir juokiasi auditoriją. Mhm. Iš keiksmažodžio. Mhm. Nes jiems vis dar yra neįprasta, nes YouTube jau visko tu gali prisižiūrėti, visokių keiksmažodžių. Jie turbūt nepapuola tą burbulą, jie nueina į pasirodymą Šilansko arba Orlausko ir jiems va tas viešoje vietoje pasakytas performanso metu keiksmažodis jiems yra vis dar savaime jokinga. Aš čia turėtų padvoktausiu, nes tu gali pasakyti jokingai. Oi, taip. Ne, aš kaip iš tiktuką. Kaip iš tiktuką. Nu, tai va, tai, bet tai, lygiai tas pats. Nu, ten, blėt, parūkyti. Jo, tai, žinok, yra lygiai tas pats, kai, nu, aš turėjau kažkada mes su Justu mūsų komedijoje inicijavom tuos mūsų nevykelius stand-uperius. Ir mes, kad pasimokytume, mes įvedėm YouTube. Ten ir tas šūdas mane persikė iki šiol. Nes mazochizmo vedinas, aš vis, reiškia, man pasiūlomo video vėl vis paspaudžiu. Ir aš nesakau, tie visi blogi, bet tie jaunų tą tarpę ten, jie irgi turi tą, jie pertekliškai keikiasi. Ir čia tarsi man nedarėtų to sakyti, nes aš pats keikūnas, bet nu, dievažiai, mes nedarydom tokių, kad tik tai, kaip tu ką tik parodėjai. Taip. Aš sutinku, šiaip kaip, nežiūrėjus nu, tų konkrečių video, tai sunku pasakyti, nes tikrai visokių yra. Jo, būtent visokių yra, jo. Kartais, tiesą sakant, ir aš, yra toks, kai esi, nu, žinai, aišku, koks jausmas, kai būni ant scenos, kartais norisi, kai neveikia bairis, pridėto prieskonio. Taip. Ir kartais suveikia, nesjokingai pasakyta, taip. O kartais jau eina tiesiog per tą ir tada... Vis tiek kai kuriem veikia, nes žodžiu dar tą kartą neužaugo, kad keiktis yra normalu ir dar Tai aš manau, kad komikai, jo, jie kartais naudojasi to bereikalinga. Pertekliškai. Nereikalingai netgi sakyčiau. Na, taip. Aš šiaip buvo toks dokumentinis Talking Funny, kur ten susėdo Krisas Rokas, Louis C.K. jau... Užkensi ir man dalyje. Okay. Ir ten dar ir keli, ir Seinfeldas, ir Ricky Gervaisas. Mm-hmm. Šito žinau. Okay. Taip va. Ir jie kalbėjo apie keiksmažodžius. Ir Seinfeldas sako, aš visą laiką stengiuos nesikeikti. Nes tiesiog jis taip nusprendė. Ir viskas ok su tuo. Sako, bet aš turėjau vieną bitą, kur apie kaip Louis Lane vis Supermenas turi gelbėti. Mm-hmm. Sako, vis kiekvieną dieną she's in some fucking cave ir sako, šitoje vietoje juokdavosi žmonės. O kai skydau she's in this cave sako, nulis juoko. Mm-hmm. Ir sako, aš tada susparinu, kad čia iš keiksmažodžių juokiasi ir, nu, ištraukiau šitą visą bairį. Mm-hmm. Bet tada prieštaravo jom komikai, sako, ne, tu savo frustraciją išreiški in this fucking cave nu ir nes Tu man priminė, yra čia ne keiksmažodis, bet į tą pačią pusę. Klyzas nemažai yra skečių Monty Python, kur Klyzas pasako shut up. Mm-hmm. Ir tas pasakymas savaime nieko jokingo nėra. Bet jis pasako tai taip, kad tai yra jokinga. Ir vienas iš jis jam sako argumentus, jis shut up! Ir tas yra komiška, nes jis gerai taip. Taip. Žinai, ką aš pastebėjau pas tuos jaunuosius mūsų stand-uperius, kas tikrai yra blogai, kas blogiau už keiksmažodis. Jie savyje sugeneravo ir jau jie negali to atsikratyti ir jie to jau ir nejaučia, o ir publika jiems tai atleidžia, nervinga pasijuokima beveik kiekvieno sakinio gale.
savęs padrasinantį pasijūkimą, supranti, ką aš turiu omeny. Jo, ir ta, mane tas vimdotis. Aš esu tą šį pastebėjęs. Šiaip pas daugą, ir pas jaunesnius, ir pas senesnius. Taip. Man šitas tikas irgi nepatinka. Nėra kritinis, mano nuomonė. Mhm. Jeigu geri bairiai, tai geri bairiai. Taip. Bet toks... Net kai jis perteklinis, tai tu tą jautri tada neruoji. Kai jo mažai, tada tu nepastumi. Tu suflėruoji auditorijai, kad čia jokinga. Man tas labai artima, nes aš pats ir renginius vedęs ir taip toliau, ir aš pats tą, kaip išsigelbėma, kartais tu nevalingai. Bet aš tai tą pagaunu, kad to nereikia daryti. Jo, nu aš vėl labai minimaliai esu seno žmogus, bet aš esu neina tas bairis ir toks atrodo, blema, ja. Tokį sukurti... Ir tas išprovokuoja kartais išprovokuoja juoką. Iš solidarumo, sakyčiau. Taip, tokia parodai, kad čia kad viskas gerai, kad tu gali juoktis. Ja. Ir tada atrodo tarsi tokia atsiplaidavimą, kur, nes realiai, kai aš kalbu, tarkim, su tavim, aš kartais juoksiuos iš savo sakomo dalyko. Taip, bet tai natūralu. Natūraliai, taip. Bet kai tu sakai paruoštą tekstą, tai ir ypač, mum, kurie žino, kad tai yra paruoštas tekstas, visi tie jokai, auditorija, galbūt jie žiūri, vat kaip, nes jie kartais juk sako, čia pažiūrėjom stand-upą, bet podcastą žiūrėjo. Tam prasme, žiūri podcastą, sako, stand-upą pažiūrėjo. Jo, ten trys kalbėjo komikai. tai... Tu man priminė, aš to degaliniai pasakoju, bet priminsiu visiems, kaip... taip. Ir yra toks Oleg Ždanov, ukrainiečių pulkininkas atsargos ar pulkininkas leitenantas. Jis įdomiai pasako ir ten, šiaip viskas su jo gerai, bet jis turi truputį... impedimentų tiek žodžių suvokime, tiek ir ištrime. Jis kartais kalba ir sako, vot. Bet ką tu man priminėjai, tai jis nuoširdžiai mano, tai buvo pora atvejų, kur tu tikrai iš konteksto supratai, kad jis turi omeny, kad crowdfundingas yra flash mobas. Ir sako, nu va, čia yra kainuoja nemažai, bet jeigu mes susikaupsim, padarysim flash mobą, tai surinksim. Tai va. Jo, ir dar turiu apie tuos stand-uperius pasakyti būtinai, nes kitaip jie sakys, kad aš čia atėjau pas Ramanauską ir kaip, apsišykęs, linguoju galvą, kur aš, čia... aš įsirbiu iš tavęs jaunystę. Jau šokdinu, tu provokuoju, kad kalėtų negerai. Tu varai jaunųjų komikų, o aš apsišykęs, linguoju galvą. Bijau, ir dar aš to sumoku. Bijau kažką pasakyti. Iš tikro, tas jūsų bifas ten jau praėjęs, aš neprikelti. Koks ten bifas? Ar ten kažkas? Jo, jo. Kaip ten, realiai kontentas buvo prikurtas iš abiejų pusių, visai neblogas. Bet bendrai paėmus, aš labai džiaugiu, ir mes kalbėjom kažkada po to, ne eterija, kad sakiau, kad labai faina jie sukūrė tą visą kultūrą open mic'inimo ir stand-up'inimo, ir tu pritarė, tad sakė, kad labai... Taip pirmyn, yra, taip man negi man gail. Jo, kad labai... Tu čia tik gerai yra, aišku. Jo, ir kad tas, aš matau, nesveiką potencialą, tu prasme... Nes tikėkimės, kad kažkurią dieną tą sceną įlips daug geresnį negu šitie biezdariai. Aš labai esu... Jie tie patys po 4 metų užlips ant scenos bus žiauriai geri, aš manau. I doubt it. Bet labai lengva, palauksim ir pamatysim, nes jeigu aš klaidau, tai man irgi, Kaip Alisa turėjo buteliuko, kad drink me, kad padidėtų sumažėjo, tai padarom buteliuko, aš turiu čia, kad prabėgtų 4 metai. Tai neglausykit Ramanausko, eikit į open mic'us žiūrėkit podcast'us, jau. Klausyk, aš pagalvoju dabar, kas jeigu... Žemaitaitis išeitų... Aš norėjau. Žemaitaitis išeina open mic'e sakyt bairį, nu ir kaip tu įsivaizduoji, davai aš pirmas. Išeina Žemaitaitis ir sako, na, tai ką, čia aš susipykau su savo merga. Blet. Jokinga. O Zuokas sėdi salį ir sako, keep it up, seniuk. Ada? Vienas. Okay. Ai, tai pagal tave Zuokas prie kameros pasadintas. Jo. Tai jo. Jo. O Nida Vasiliauskaitė išeina, ar stand-up varo ir sako. Vakar buvau kine ir nieko nesupratau. Gerai atdirbės tu tą jos... oro turėjimo, oro masės turėjimo burnoji. Jinai lagina, jie dažnai lagina. Wow. Ja labai lengva nuimti, bet geriau, ne, aš nemoku. Aš labai nemoku balsų. Žinai. Reikia turėti jebalniko impedimentą, atsiprašau. Geriau... Žinai, aš tau duosiu patarimą, turbūt. Daryk nenatūraliai, žinai, kaip būna
pirmiausia, ką reiktų išvežti Sibirą po stand-uperių. Radio didžiai. Kai radio didžiajas savo, kai gimsta būna ten, žinai, kaip tas... diskantas? Taip. Aukščiausias. Tada ten alta ir tada jis taip. Jau tokiu tenoriuku tampa. Ir jam ten 25 metų. Jis dirba radijai, žinai. Ir jis nori būti baritonu arba bosu. Ir jis žemina tą savo balsą ir ten nieko nesigaudo. Ir ką aš to norėjau pasakyti, pamiršau. Gerai, kur mes buvom? Tai taip žemink balsą, kaip Vasilijos Skaitės. Ir tau gausis nenatūrė. Ir iškvėp daugiau oro, negu priklausytų. Geriau mirti. Va, to kažkas. Geriau mirti, lais. Ir lagink vidurį žodžio. Jo, taip. Teta neringa. Bet tu gerai pagavęs. Teta neringa. Žiūrėk, teta neringa. Eina, šitą valstybę. Tai pas Vasilijos Skaitė kažkas panašaus yra, jo. Bet, pavyzdžiui, būdavo žmonių, kurių naimti neįmanoma. Nu, turbūt įmanoma, bet nieks jų taip gerai ir nenuimė. Mm-hmm. Pavyzdžiui, Brazausko niekas niekada gerai ir neparodijavo. Ir tie dviračio bandymai būdavo dažniausiai apsučiai. Nu, jis tiesiog vyras dideliu stotu. Jis kažką turėjo tokio, kas nebuvo pasi nieko distinktyvaus nebuvo. Mm-hmm. Vienas dalykas, kurį aš pastebėjau pasi distinktyvų, tai natūraliai fiziškai didelis liežuvis. Ir jis kalbėjo, tai gaudosi toks truputį daniško akcento, truputį ten netelpa tas liežuvis. Ten padirbėjęs galbūt buvo galima įnuim, bet aš jo niekad nenuiminėjau. Nu, va tą patį. Uspaskichas šiaip labai, nu kaip, jis labai, kaip išgarsėjo turbūt, ar neišgarsėjo, per Agurkicho tą veikėją. Tam buvo... Jis, tas jam tikrai padėjo. Sunku dabar čia spręsti, bet buvo tas vos ne toks, bet jis tuo metu dar nebuvo toks piktybinis, man rodos. Pats kaip žmogus Uspaskichas. Jis visada buvo Uspaskichas. Gal. Bet jis tą turėjo savo, nu kaip, Jis dar nebuvo nuspardęs radioaktyvių plaukų nuo voro šiknos. Tas rusas agurkų verslininkas, nu jokinga savaime. Svaršikas, jis buvo labiau svaršikas, bet publikos akise taip, agurkichas. Mm-hmm. Čia dviratis padarė negero darbą, mano galva. Nu jo, bet nenuspėsi niekad. Jo. Nu, ta prasme, tai tada nieko nereikia parodijuoti, nes sėdi... Matai, parodijuoti reikia, bet kai tu tikrai turi reikalų su šūdinu žmogom. Mm-hmm. Tai tada tu parodėjo, jokį ten jau žinai, kaip jis nusipelnė. O jis buvo pateikiamas kaip šarmingas, fainas, žinai. Jo. Ger vaizdžeras, vaizdelis. Niekoks vaizdelis, taip. Aš, aišku, tik tais tada, kai ėjo tos laidos, tik žiūrėjau, aš tai čia senokai buvo, aš iki galo dabar neprisimenu. Bet jo, jis būdavo toks, vos ne, jo, gal nebūtinai kaip neigiamas. Kiek dabar pamenu. Nu, ja, jis buvo daugiau kaip fainas, patikinėjau. Ir aš, aha, ta. Nes, ir kad tu dabar visiškai išprotėjęs, korumpuotas senis su savo antikovido vandeniu, nu, jis toks galbūt visą laiką buvo, bet aš pamenu, kaip vaikas žiūrėjau per teliką, kalba Agurkichas, Uspaskichas tiksliau, pokalbių laida ten, kur 16 politikų aplink stalą. Taip. Ir, o kodėl jūs manote, kad jūs sutvarkysite Lietuvą? Nu, jeigu lietuvis nesutvarkė, tai rūsas sutvarkė. O, jėzus, man. Atsiprašau už blogą akcentą. Bet... Ne, tai tau gavusi, nu, beveik gavusi. Aš turėjau problemų ir aš iki šiol kaltinu šiaip jau ir dviratį. Ir kai kurios kitus, su kuriais aš dirbau. Dėl to, kad jie, grubiai išnekant dėl pigaus laidos populiarumo, kuris iš tikrųjų nebuvo toks jau efektingas dalykas, kaip jiems tai atrodė. Jie tiesiog paimdavo į laidą ir Šustausk, ir aš pats Lebronius toks buvo, ir ten man atsiunčia filmavimo datas, ir kad ten bus šitas Paleckis, kita laida Šustauskas, Apšikmat, aš ten kažką bandžiau vapėti, žinai. Mm-hmm. Nu, dabar aš jau ten sakyčiau ne. Bet tada man, nu, vadinkim, pritrūko kiaušų, okei. Okay. Nu, aš bent jau laidoju atsižaisdavau, aš ten jos pasidavau, pavyzdžiui, aš Paleckį ten suraičiau į ožio ragą, žinai. Ir panašiai. Tai mūsų medija ne tik... Bet Šustauskas filmavo? Taip, Šustauskas buvo Lebroniaus svečiuose, Paleckis buvo Lebroniaus. Čia buvo, žinai, čia buvo lemba. Seniai labai. Čia... Lemba. Žinai, tai man tiesiog pritrūko ryšto, ar ten, žinai, nu jau jie buvo suplanavę, man trūko kažkaip, Harry, nekvies man šitų šudų, ar su jais nekalbėsi. Ne, šiaip labai sunku taip nukencelinti. Nu jo, gaunasi konfliktas iš karto. Taip, žinai. Ten aišku, jeigu ten būtų ten
koks nors žmogžudys, bet jie tokio ir nekvies. Žinai. Tai vat ką aš noriu pasakyti, kad tiek jie, tiek kai kurie kiti produceriai, su kuriais aš dirbau, per ilgus metus to buvimo tose sultise, jie kažkaip, jų moralinis kompasas truputį nusimušė ir jie pradėjo galvoti, kad nu gal čia nieko tokio pasikviesti laidą gražulį, pavyzdžiui. Ant savaitinės bazės. Gražulis, va čia pas mūsų laidos, draugas praktiškai. Nes jis pritraukė žiūrovus. Ar žiūrovus jis pritraukė? Jis pritraukė gyvulius. Nes šiaip dar tie auksiniai svagūnai irgi tapo ar buvo... Tarp kitko, čia tai, ką aš kalbu, ir Valinskas yra embodimentas yra šio klausimo. Nes tada jau tie politikai pasirodydavo ir... Arūnas juos iš esmės legitimizuodavo, ačiū Dievui, kad Arūnas dabar yra kitoks, žinai. Taip. Aš labai žaviuosi, kaip jisai straightforward ir kaip be kompromisų kalba. Beje, ar tu žinai, kad aš šiek tiek rašau dviračio žiniom? Fuck mane. Jo. Okay. Bet aš tik tais idėjiniu lygmeniu. Mm-hmm. Aš, kadangi kaip, viską daug darau, bet sako, reikia idėjų, Lukai. Ir aš sakau, netikiu, kad tik idėjum reikia. Priversit rašyti. Mm-hmm. Haris sako, ne, tik idėjų. Mm-hmm. Ir aš žinau, kad Haris žodžio žmogus, nu, pasitikėti reikia. Netikėjau, vis tiek galvau, per geras pasiūlymas. Mm-hmm. Ne, pasirodo, užtenka. Tai jau kuris... Čia normali praktika, yra taip. Tokie, kurie duoda idėją, kiti, kurie daveda. Taip. Nes sunku prigalvoti idėjų, o dabar ateina žmonės skirtingais to... Yeah. Tai va, tai aš vis ten kažką paskaitau, parašau. Tai va, aš vis kažkaip nepaminiu. Tai va, mes... Na, tai respektas. taip. Klausyko... Bet labai faina, nes mano tik idėja, tai jeigu, pavyzdžiui, jeigu atrodo nesąmonė... Tai reiškia sugadino the middleman. Aš niekur, aš niekur nesukaltas. Perėjo per gritieną ir sugadino. Taip, aš vien tik tais auksą duodu. Labai... Su Pauliom reiks, Pauliau laukia tavo šitą vietą, tai jau skambinsiu tavo. Kas čia dar... Ai, nu... Laikas mane užkniso jau kalbėtis. Taip. Čia vis tiek bonusas yra, tai patronai ir kontribai mano pripratė, kad aš bonusus duodu, bet aš nu, irgi neguminis. Mes šiandien išnarpliojom daugybę... Nu, rinkimai. Kaip tas mandra žodis, palauk. Kaip tas mandra žodis, kai yra kažkas nesvarbu? Žinai, apie ką galbūt. Ne, iki galo, žinau. Mažmožiai? Ne, čia ne, per ne, daug. Ne, mandras žodis, mandras žodis. Mandras. Vėliau prisiminsiu. Tai va, bet rinkimai klausyk ateina sekmanį. Tu už ką balsuosi? Aišku, už Zuoką balsuosi. Aš, oi, man, nu kaip, aš noriu entertainmento, juk jis ten tiek daug prisiūlis idėjų. Aš čia galiu, netikės manim žiūrovai, aš, marodos, pirmą kartą savivaldoj balsuojau už konservatorių. Yeah. Per praeitus. Taip. Bet žinau, kad skamba fake. Taip. Ir dabar vėl balsuosiu už konservatorių. Okay. Nes Zuokas, man bet ką prieš Zuoką pasakyti, aišku, Tomaševskis Zuokas būtų sunku. Aha. Tada jau susispragdinti. Bet realiai Zuokas yra toks geras argumentas išbandyti kažką naujo. Aš toks, wow, kaip įdomu. Nu ką čia mums, gal bus nekaip, o gal bus fainai, aš nežinau. Aha. Bet ačiū, kad Zuokai, kad mane įkvėpė praplėst politinius horizontus, balsuoti iš konservatorius. Aš gal net pradėsiu dažniau balsuoti, vat, gal net Seime, nes Seime balsavau už Laisvės partiją, nes aš tas visas kaip oranžiniam kelnytėm... Ai, tu šitą vaivorykštynis. Vaivorykštynis tas visas, už tą Laisvės partiją aš balsavau, bet gal vat, per kitus, jeigu nenusimėtis... Cut the crap, nu kas ta Laisvės partija? Nu, pažiūrėk, ten truputį sektantai, ten gerai vaikina, ten aš nebejoju Tomo, ten Vytauto... Taip. Bet, pavyzdžiui, Šimašius ten, man atrodo, sektantas. Kaimo liberalai, va kas yra? Aš neturiu kuo paprieštarauti. Okay. Bet galbūt Seimo kadencijos pabaigoj kažką jie padarys. Jeigu nepadarys, tai tada tu visiškai tisus. Good. Nu. Tai... Aš buvau pasiruošęs tau kaip atlapas, bet tu kaip tarantulas, kur pirmoji gynybos linija. Nu, aš tokį vilties balsą daviau. Šiaip Mažvydas Jastramskis yra parašęs knygoje savo, turbūt ne tik jo, tai buvo mintis ir kelių kitų politologų, kad lietuvis yra vilties iš tikro balsuotojas, o ne tai, kad nes jis vis tikisi atrasti išgelbėtoje. Tai aš Laisvės partijai atidavau tą balselį ir visiškai pasiruošęs nusivilti. Žodis buvo trivialus.
Nu, negalėjau, nenurimau. Tarptautinis toks. Taip, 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 aš sakau mandras. Nu, tai labai mandras. Jau, gerai, atsiprašau. O už ką tu balsavai? Aš balsavau už Tuchačevskio. Jo. Ne, aš balsavau, aišku, už Benkunską, bet man įdomu, o kaip tu manai, yra tokių wishful thinkingų arba kaip tik ir ne wishful thinkingų, kad, pavyzdžiui, Tuchačevskio visą tą, vadinkim, žmogučiai, kad jie dabar, kai jau jų prasralino pagrindinis vadas, jie, jeigu jie ateitų į rinkimus, tai jie vienareikšmiškai už Zuoką būtų, nes jie yra vieno vandenio, reiškia, bakterijos. Aš manau... Bet nu... yra tas wishful thinkingas, kad jie, ai, mūsiškis prašyko, aš nieko nebalsosiu, ką tu galvoji. Norėčiau, kad tai būtų ir, nu, kaip statistiškai atkrenta nemažai tų žmonių, kurių neišeina kandidatas į antrą turą, bet tuo pačiu ir tų kandidatų, kur išeina į antrą turą, jie tokie būna, ai, tai čia surinko jau tų procentėlių nemažai, gal nereikia vėl pasivaikščioti, kiti, vat, balsavo ar už Laisvės partiją, ar dar kažką, natūralu tikisi, kad eis už konservatorių, nes, nu, bet gali neteiti žmonės, nes tingi. Tai čia yra didelis, aš manau, pavojus, kad ateis Tomaševskininkai, ateis, nežinau, kiek ten surinko darbo partija ir Gražulis ir kiti, tie keli procentai ateis ir procentas po procento Zuokas tą gali savo koaliciją sudėti, o Laisvės partijos, liberalų, visi kiti tie, nu, aš čia labai, kaip... Aš jau pradėjau knapsėti, tiesiog. Taip, taip. Kad, žodžiu, eikit ir balsuoti. Aš tai, žinai, aš prisimenu dar vieną labai įdomų dalyką apie šitą Zuoką mūsų. Jį paradok... Aš atsimenu, anksčiau aš su keletu rusakalbių esu bendravęs, tai jie nemėgo kažką gal jo. Bet po to jis atsimenu, flirtavo su tą rusų dieną Vingio parke, čia kažkaip jis, tam atrodo, jis atėjo ten netgi iš kai kazačioką šoks, jis, nu, figuraliai, žinai. Bet ką aš noriu pasakyti, kad šiaip jau rusai Vilniaus, o rusai yra Vilniaus visokia, bet bent jau Vilniaus vata rusų yra Vilniaus ir ne vata rusų. Taip, taip, taip. Tai Vilniaus visa rusų vata, o jų yra pakankamai mažai. Aš bijau, kad jie eis balsuoti už Zuoką. Jie, nu, jie aktyviai dalyvauja. Mhm. Tai, tai... Gerbimi Vilniaus rusai. Žiūrėkite. Jūs, nu, nebalsuokite už šitą. Pūsžmogį. Jo, iš tikro, jūs nerūpite Zuokui. Jis jumis apvidžios taip, taip, taip. Jis jums bet ką pasakys. Pavoks. Genilius. Ir tada, o kai ateis laikas, kai ateis kadencija. Pagalvokite apie savo ubliutkus, kurie auga. Kurie auga. O, ubliutkas, koks geras žodis šiaip. O techniškai, žinai, kas reiškia? Benkartas. Gerai, nebūčiau pasakęs. Jeigu taip siauraja, prasme, taip, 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 bet aš iš vieno tavo skečio prisiminiau tą upliūtkas. Jis taip gerai skamba, jis tiesiog. Žiauriai geras žodis, žiauriai geras, nuostabus. Aš man priminė, žinai, kai buvo 12 maždaug metais mano, vadinkim, bifas su reperiais. Tai, nu, ten toks jau kaip... Ten jau buvo. Ten jau buvo. Jūs tai ten jie keturi iš jų, ten, nu, ten jie, nu, debilėliai šiaip jau, bet, žinai, nu, jie tokia, ir naivumo tokio pas jos yra, tai kažkaip ten... Nors vienas buvo piktas durinius, nesimenu jo, ten jis mane kaltino homofobiją. Tai jie padarė keturi, tie klaunai padarė dainą apie mane. Ir tai jų tarpė buvo geležinis vytas. Ir geležinio vyto tekste buvo... Tu atsisakai sakyt Iron Vytas, nes kai... Iron Vytas, nemarodas, aš atsiprašau, bet mes turėjom personažą, Iron Vytas, jo. Ir ten jis, man atrodo, vienas pirmųjų ten repuoja, ir pasigi ten yra sreptuvės impedimentas kažkaip. Tai jisai kažkaip tam jo tekste buvo, kad apie mane, kad aš atseit sakau, kad visi aplinkųjų bliūtkai. Nors aš nesakau, kad visi aplinkųjų bliūtkai, jų daug yra. Tai Vyto, geležinis Vyto, tai respektas, kad gerą žodį išsidėmėjai iš mano šito vokabularėjus. Ubliūtkas šiaip turėtų mokyklai būti. A, ir dar, kai žinai, kas jį buvo. Ir jis varė toliau tam tekste, yra, ten šiaip labai geras gabas, ten tokia kakofoninė bibienė, žinai, ir ten, ta prasme, jį ant pykščio padarė, truputį paskubėjo, galima buvo geriau padaryti, nu, bet tak to. Ir pas geležinį vytą toliau, kad, prišyksi į pagalbį, užsiūsi, maždaug čia gerai padarysi, ta prasme, tas žmogus, Vytautas, geležinis Vytautas, priėmė tą seną radio šou bairį, kad, žinot, mes kažkada prišykom į pagalbį ir užsiūvom, bežmonį. Jis pagalvo, kad mes rimtai taip darėm, suprantu. Ja.
Tai eilin, tai... Kalbant apie viešbutį, dar iš tų laikų, aš nežinau, kiek tiesos čia gali būti Urban Legend, kad yra toks Urban Legend, kad jeigu tu pastate, kuris ten, tarkim, 5 ir daugiau aukštų, vienu metu vienam stajakė nuleisi klozetą, tai paskutiniam aukšte sproks į tasą. Aš nemanau, kad tai tiesa. Būtų įdomu išbandyti. Bet gal. Mokslas. Ja. Bandymai, eksperimentai, aš labai norėčiau šitą pamatyti. Ja. Nu, klausyk, buvo smagus ten subendrauti, aš manau, mes galėsim ir dažniau, nes, nu, žinai, aš gisensu, man reikia ištraukti iš jaunimo. Jo, mes, ai, dabar sybus, bus, jo. Bet tavo jaunesnė reikėjo tada pasimti to. Ar tu jau senas, teisingai. Aš paimsiu, bet aš nenoriu, kad būtų straipsnis. Tau tik tokerio reikia. Man, žinai, aš kur... noriu būti atšu. Reik... Klausyk, aš dabar pagalvoju, žinai ką? Juk Olegas ir Zuokas... Tai galėtų būti tas berniukas ir ačas. Tai Olegai, jeigu žiūri šitą, jeigu kas nors perdokit šitą būtent vietą, Olegai, žiūrėk, nu tikrai sumokėsiu daug ir Lukas prisidės. Padaryk taip, kad padarykit ačo pėtsakais. Atsisėsk su savo birka ir kad Zuokas tau pažaistų su ją. Taip. Blemba čia būtų, Olegai, geriausia, kas gali. Žiūrėk, čia pasarkavimo tikrai. Gal gerą baudžiaką suorganizuotumėm Zuokui, o ne, nu jo. Ja, Olegas nėra, matai, pilametis. Nu jo, nu čia kaip teisme. Bet mes tada Olegą galėtume prifarširuoti klofelinus alkoholį ir čia tada sakyti, kad Zuokas padarė šitą. Ir čia jau būtų pasikėsinimas. Jis pasikėsino jo kyšį duot, pasikėsino birką pačiupinėti. Taip, pasikėsino pačiupinėti. Pasinaudojo būklę bejėgę. Nukentėjusiojo pasinaudojamas bejėgę nukentėjusiojo būklę. Skatinamas šitų selfish paskatų. Negerųjų paskatų. Jo. Tu ypatingai žiauriu būdu. Tai pasimk tiktokerį, kuris sakys, kas tas YouTube'as. Au. Žinai, kur toks, kur visiškai, kur sakys, kas tas radio šou. Ir tada bus klešas, jūs pyksitės, peržiūros. Aš per senas šitam. Aš bijau, kad aš irgi per senas. Ne, aš supratau, kad tu man turi senas, jo. Nu, bet tada, žinai, tu iš tikro supiktum ant to jauno žmogaus, žiūrovai žiūrėtų, nu, nes reikia dramų. Mes tai pritarėm vienas kitam, žinai. Jo. Mes dar tiltą tą turim. Jo. Reikia, kad būtų kartos skirtumas, žinai. Aš padarysiu išvadas ir paimsiu domen, ką tu pasakai. aš eisiu į vaikų darželius. Jo, visiškai. Sveiki vaikai. Kad koks atėjo dėdė. Ar norit mano YouTube'ą? Ar norit pas mane į YouTube'ą, žurnalų pažiūrėti? Jėzus, kaip baisu, ne? Taip. Tiesagi Orlauskas prasralino. Čia visai pabaigai. Ten, man atrodo, kažkaip labai beviltiškai nebuvo. Jo, jis ten kelis prancinčiukus surinko. Nu, bet... Artūra, nu jo, apšyra man. Nu kaip čia nu, jo, kai kalbi tautos balsu ir tada ta tauta nesumeta tau nei padaraus procentėlių kiekio. Nu, kaip turėtum jaustis? Aš šiaip reiktų pažiūrėti jo video, kaip jis teisinasi po to pralaimėjimo. Reikia, aš sugalvojau, kaip baigt laidą. Nu, pas mus, žiūrėk, leitmotyvų buvo visokių, pradėjom nuo ko mes pradėjom, nuo tavo sriptuvės impedimento. Taip, kodėl aš dabar valgau taip keistai dešrainis. Taip, bet tu dabar jau prašneki, tai tau nuėjo visas novokainas. Tada mes Blinkevičiūtė, tada ten ta kita šunauja. Ir dabar aš noriu laidai užbaigti štai kokį dalyką. Aš kreipiuosi į Zuoką, žiūrėk, Zuokai. Tu galvoji, kad visa ta rusne, kuri už tave, reiškia, rusne, aš turiu minį, vatnikai Vilnius, jie balsuos, aš tave, jeigu čia ateitų tikroji rusne, taigi šita rusne, kuri už tave balsavo, tave pirmą žemyn galvo pakartų. Pagalvok apie tai, Artūrai. O šunis prabėgantis pro šalį, susiuotų tavo į burną. Čia žiauri pabaiga, ne? Taip, bet tai būtų iš tikrųjų. Ir su šitais vietiniais vatniais, žinai kas, jeigu, va, rimtai kalbant, čia ateitų šitie, reiškia, kadairovcai ten tie, žinai, Tamanskai, ten divizija, Kantimirovskai, taigi jie vietinius rusus, taigi jie laiko už pridatelius irgi, supranti? Taip. Ačiū visiems, kas žiūrėjo. Taip, labai gera. Lukas Ramonas buvo svečiuose, aš šiandien parsivežiau į namų sintezatorių, kuris vadinasi Slim Fatty ir jo midi. Taip. Stringa. Ir aš visą naktį turbūt tik ryto skaitysiu forumus ir darysiu factory resetą ir firmvarą apdeitinsiu, kol veiks. O tu mėgosi savo Aš mėgosiu ir lauksiu, kada siūlės ištrauks. Ok. Kai tu mėgosi, prabusi su siūlės. Žiūrėk, jeigu ateis kokią senę tavęs pabučiuoti naktį, ryte prabusi su Davido Bowie dantimis, ta prasme jau senesnio Davido Bowie, kai susitvarkė. Oh, kaip būtų faina. Ja. Iki. Bye. Tai yra ate.